Nu ir ką čia turim. Taip. Taip. Oho. Čia biškai turėjo būti mažiau. Bam, bam, bam. Baca. Ir olive leaf extract. Omega 3. Vitaminas K2. Ir kas nukrito? Ir nukrito Optimal Vitamin B kompleks. O, ir marškinėliai. Tai jo, man Rap Powderis parašė, kai man sugedo šitą kamerą ir jie man pasiūlė tiesiog susintimą. Ta prasme, jie dirba su TNT ir galėjo susintinėti kamerą, bet tuo metu man jau pagelbėjo kiti, tai žodžiu, tai va gavosi, kad sako, tai mes vadybom su papildais, gal tau reikia kažko. Nes sakau, nežinau, sakau, sako, jim va tikrai. Jie man siūlė žymiai daugiau, sakau, nu, galiu šitą ir šitą paimti, nes labai ten tie visi proteinai, gaineriai labai daug vietos užima. Tai va vis tiek atsintė, nes aš paprašiau tik tais BCA ir paprašiau omega 3. Tai va dar įdėjo vitaminų, tai žiūrėjau, dėkui Rap Powderį. Ir dar man atsiuntė maikutę. Tai nusprendėm, kad to pačiu ir padarysim konkursą, kad konkursas bus Instagrame, tiksliau jau jisai dabar yra Instagrame, ir galite neįti pasižiūrėti ir galėsit laimėti visą šitą komplektą plus marškinėlius. Tai va. Ir ką, viskas, baigiu pakuotis daiktus. Mėgiu pakuotis daiktus, šiukšlės, daiktai, elektronika užsikrauta, laptopas užkrautas, vlogas sumontuotas, reikia įdėti link baidarės. Viskas, paruošta. Nu, miega šiek. Jo, užbėgo. Koma. Išsirėkė ir užbėgo. Palydėjo. Nu ką, dėkui už viską. Buvo žiauriai smagu. Labai malonu buvo tave. Čia žiūrėt, gali į mane žiūrėt. Buvo fainai, žiauriai, dėkui už stogą, už galvos. Ir už ką? Už gerą laiką. Prodėti miestą. Kambarį laisvą turim, tai nesunku. Dabar kito kajakininko lauksiu. Jo, dabar nacionalinė ekspedicija netilpo. Tai. Nu jo, ten biški daugiau brigados. Jo, buvo žiauriai fainai. Ažiūrėtų fainai. Kad ir palėkėt su dviračiais. Jo, pasisekė ir katoras nuskilo. Jo. Žinai, nepylė lietus. Jo. Ir dar vakar filmą pažiūrėt. Nu. Juozui smagiau buvo. Čiau, čiau. Susimatysime Lietuvoj. Jo, kažkada. Nu. Arba atvykite savo būtą. Tvarkoj. Čiau. Iki. Tai va, už manęs pats seniausias Vokietijos tiltas, kaip sakėt vakar, kaip sakė Juozas vakar. Ir va, jau prasideda mini kruizai, kažkokie garlaiviukai, kas mieste alų geria, kas kitam krante deginasi. Žodžiu, judam. Tvaro Titanikas, o aš Ledkalnis. Ką? Bet šiaip šitie visai nedaug tų bangų paduoda. Jos tokios stambios, bet ramiai prasvirduliuoja ir gerai yra. Crystal Brinzesin. Viena.
antra, trečia, ketvirta, penkta, šešta, viskas, galim varyti toliau. Nu, aprimo, laivyba, upė plati, saulė gera, čiki-piki. Ir šiandien ryte užtrukau, bet galiausiai susiskaičiavau kilometražą. Tai taip labai įdomiai. Iki to leptelio, kur aš atplaukiau prieš dvi dienas pas Vilimus, pas šeimyną, tai bendroje sumoje aš esu nuirklavęs, nu, iki miesto centro 395 km. Bet kur buvo šoniniai tie žymėjimai kilometražo, buvo 415. Nu, ta prasme, kažkur yra kaip ir 20 km paklaida. Tai pagal juos jie kaip ir skaičiuoja ten, kur aš pradėjau, tai dar 20 km atgal. Truputį nelogiška, nes ten dar tikrai nėra tos pačios ištakos. Jeigu skaičiuot taip, kad jie skaičiuotų tą mažų peliukštį, kuris prasideda juodąjį miške, tai ten tikrai daugiau kilometrų atgal. Bet kaip ir oficialiai, Dunojus prasideda nuo Donaušingen, ten kur susikerta tos dvi upės, kur ir aš pradėjau. Tai tokia kaip ir mano tikslus kilometražas, su to, kad čianais yra ant upės šonų, yra plus minus 20 km paklaida. Mano nenaudai, kaip ir. Tai kol kas to orientuojasi, po kokios savaitės vėl pratęsiu datęsiu skaičiavimą, žiūrėsim, kiek per savaitę įveiksiu dar. Ir žiūrėsim, reikės vis lyginti, ką rodo ženklai, gal po to vėl viskas pasikeis, bet nu, aš jau pareklavau, tai jau dabar esu 400 km nuriklavęs. Ir šiandien yra trečioji savaitė. Trečia savaitė užbaigta. Prasideda ketvirtoji savaitė. Tai turint omeny, kad per pirmą savaitę aš įveikiau 52 km. O ta ilgiausia diena, tai va, ir buvo nuo Ingolštado iki Regensburgo. Tai va, prieš pat laisvadienį. Tai aš per dieną nuirklavau 60 km. Šiam kilu. Wow. Aišku, srovė buvo gera, bet tikrai skaičiai gražus. Ir ką reiškia, kai nėra daug užtvankų, srovė, ir ką reiškia kliūtis, žiūrėsiu upė ir panašiai. Kai tu per savaitę 50 padarai, o čia padarai per dieną 60. Tai su tiek bagažo, vienas, šiam kilu, aš dėl savęs džiaugiuosi. Dar liko 2400 km. Galiausiai priplaukiau Valhalą. Čia yra tokie rūmai, kalno. Kaip ir kažkokios labai aiškios paskirties neturi, labiau kaip pergalės. Ir kai išvarė Napoleono kariuomenį iš Vokietijos žemių, turbūt dar čia nesiskaitė Vokietija, kitai vadinosi. Vilhelmas pirmasis, nu kažkuris pirmasis, dabar neatsiminsiu pavadinimo to karaliaus tuo metu, tai pastatė šitą kaip ir Akropolį, pastatą kaip pergalę. Kaip pergalę prieš Napoleono kariuomenę. Tai iš dalies tai įspūdingai atrodo. Nežinau, ar išeis šiandien dabar man užlipti, ar ne. Turėtų būti kažkur prieplauka. Cool. This way, right? Yeah. Okay. Links on wieder rechts. Okay. Thank you. Čia yra tokie sodeliai. Ten pagrindinis lieptas yra, bet tas lieptas ten toks kaip barža, aš ten užlipsiu vartelį užrakinti. Tai pasiprašiau per sodą, dar galiu praeiti. Gerai, sako. Nu, einam, apžiūrėsim. Valhalla. Nu, šiaip kaip turistinį centrą, tai buvo, kad čia galėtų ir angliškai parašyti, bet ką matau iš skaičių, 1830. Architekt Leo von Klenze. Turbūt tais metais ir pastatytas. Tai nesenai. Nu jo, Napoleonas nebuvo dar čia, taip per seniausiai. Tai va, aš išplaukiu iš Regensburgo, aš dabar esu čia.
Ir plauksim, plauksim, plauksim iki Passau. Passau paskutinis toks kaip ir didelis miestas Vokietijoje ir tada Austrija. Tai nedaug liko, tikrai nedaug liko. Nu va, užkilau patį viršų, Valhalas. Ir ten vidui žiauriai gražu matau, bet reikaukės, o aš kaukę pamiršau. Bet tuoj gali atvažiuoti vienas lietuvis, Mindaugas, jeigu norėjau susitikti. Sakau, jei gali paimti kaukę. Lemu, pamiršau baidariai. Na, čia tikrai tokia įspūdinga vieta. Nu, kaip Akropolis, tik tais neapgriuvęs. Irgi paminėti pergalę prieš mažylį Napoleoną. Nu va, Mindaugas tik atvažiavo, atvežė kaukę. Tai va, žiūrim. A, tai va, sumaišiau, Liudvikas pirmasis, šitas bičiukas nustūmė Napoleoną ir va, pastatė. Nu, grinai atrodo, kad esi kur nors Graikijai, Akropolį, šventykloj, arba esi per Sims'emo žaidimą, nauja misija. Nu, gražu, gražu. Jo, fainai. Čia tokia viena įspūdingesnė, ne vietų, kaip dabar plakai. Nu, tokia dar nebuvau. Nei vienoje šaly. Kaip peizažas, visus. Jo, gražu, gražu. Gerai, čia matosi. Nu, tas pats, kas ir su dronu pakelt. Šičia kėlė, ne? Pakėliau, jo. Bet ne, nuo čia biški, nuo žemiau, žinai, galvoja čia. Dar kas nors. Čia iš vis gerai. Ne, tai aš virš jo paskridau. Tai čia Vokietijos kalnais, kad tai kaip už... 80 km. Arti? Arti? Tu prie Čekijos sienų. Prie Čekijos, ne? Kelas pusantrų kilometrų kažkaip čia. Kaip tau bus su šita Bulga? Ai, Rumunija. Rumunija užsidarė sienas, jo tie pas visus labai... Su visais? Dabar tais labai... Nu, neaišku, kiek žinai. Tai man dar iki jo yra, gabaliuko. Iki Rumunijos. Nu, dar kas. Dar yra. Koks mėnesis dėrs. Jo, jei ne du. Jei ne du. Nu, bandysim plaukt. Žiūrėsim, ką sakys. Nu, jis dabar ties turbūt visko prasipirkęs. Visko turi čia irgi truputį. O, dėkui. Dėkui, dėkui. Jo, aš vandens turiu 16 litrų. Vandens. Čia aštuoj. Tai neturėsiu nei kur įsidėti, nei po to, kai išgersiu, neturėsiu kur dėti. Nes kartais būna sudėtinga šiukšliadėžė tiesiog yra, žinai, kažkur. Ne, dėkui, bet žinok, vandens tai jau no way, be šanso. Čia ir tai jau man va krepšelį užteks. Apie daug vitaminų. Gerai, gerai, dėkui, dėkui labai. Ką, kiek vietos tai reikia ką, nu? Tai tilps, kaip nors.
Tai va, pamatėjai tą dėdę gyvą, jo? Su laivu. Nu, su laivu. Visą laiką grįžtas darželio vakare, atsisėda, tėtė rodyk man laivą, kur plaukia dėdė. Fainai, fainai. Paleisim dėdę, jo? Jeigu plaukia toliau, toliau. Jo? Duosi penkis dėdė. Du penkis. Gerų bangų. Jo, gero vėjo. Bangų nereikia. Bangų, gero vėjo. Ką, dėkui žiauri. Malonu, malonu. Gero vėjo, jo. Gero vėjo. Malonu susipažinti, gyvai buvau. Ačiū, kad atvažiavot. Iki, davai. Iki. Gerų darbų. Visa. Ai. Okay. Aber wo ist sein? Ich dachte, du bist schon weg. Ich bin weg. What the? What the? Aber wo hast du es festgemacht? English, please. Der Kajak. Kajak. Ja, Kajak. Ja. Aber ich dachte, du bist weggefahren. No. No. Ah, da. Schau mal. Ah. Okay. Huh. Wow. Wow, tau prasme, taip įsigandęs, senai buvau, nėra baidaris, bet aš taip ir galvojau, čia tokia galinga barža perplaukė ir jinai turbūt davė bangas, atšoko, vėl prilipo prie kranto ir kadangi baidarė pati prie kranto prilipus, tai neišeina jau bangų išvengti, tai atgal ją, tai žinokit, iš šitos pusės kokia... Nu, 10 litrų, jei ne 15 litrų išsėmiau su savo kempinė. Kaip ir niekas nesušlapo, nu, aišku, čia kuprinė, bet čia nieko rimto. Iš vaistinėlės, ne iš vaistinėlės, iš higienos krepšelį irgi taip išpyliau vandenį. Visa kita hermetinėse maišuose, tai viską išsėmiau, išsėmiau viskas dabar. Apdžius, apdžius ir bus gerai. Bet eina savo. Jo. Ir taip... Normaliai buvau užtraukęs ant akmenų, galvoju tikrai čia stabiliai laikysis, ten jau ne per kur. Kaip padavė bangos nuo baržos ir... Nu ką, aplieku, apleidžiu savo namus šituos. Judam toliau, tiesą sakant, turiu tik 2 valandas reklamo, nu bet ką darysi. Ką čia aš lauktuvį gavau, taip ir nepažiūrėjau. O. Šilauogės. Na savo, čia kai gerai bus į košę. Ir gerai, kad kibirėlė, tai nesusitrins. Karibo, spraitas, bana, oboliai. Na savo, nu ačiū, ačiū čia. Lepina mane ir snikerių yra. Jo, dabar jau sekėjams lengva. Man kažką padovanot. 2 ingredientai, spratas ir snikeriai, jau čia eina į trasą. Žiauriai smagu, labai įdomi vieta, graži vieta. Užtrukau, bet nu ką, to ir keliauju, kad kažką pamatysiu, kažkoks susipažint, paturistaut. O dabar laikas ir kluot. Vakaras atėjo, įsikūriau, radau tokią, nu čia skaitosi, kateriams nusileidimo vieta. Keliukas eina, bet šalia
yra tokia kaip ir stovyklavietė, tai nusprendžiu apsistot. Niekam neturėčiau trukdyti, žinoma, jeigu garsiai netrukšmausiu. Na, bet dabar pasijungiau dujinę, trukšmo yra. Šiandien turėsim pikantišką vakarienę. Šustri makaronai molzana su duona. Viskas, labai paprastai, makaronai su duona, išsivirsim makaronus, nieko blatno. Tuo virs garnyras, spraitukas. Nu ir viskas. Bus pusryčiai skanesni. Pusryčiams turiu avižinės košės ir turiu uogyčių. Tai žodžiu, bus tikrai labai skanu. Aišku, čia šilaugės tikrai nėra ta uoga, kur reikėtų trinti su košė. Na, bet aš tik jas turiu. Kuprinė biškį džiūsta, kai gavo vandens į baidarę. Palapinė irgi biškį apšlapė, bet baika. Fainas vaizdas, jau atsiveria daugiau vis tokių kalvelių. Jau kalvelės. Tolyn irgi kalvelės. Ir šiandien turbūt toksai vienas paskutinių gražių vakarų. Paskui rytoj po ryt kaip ir bus nemažai lietučio. Rytoj tai tikrai. Nors čia labai greit viskas keičiasi. Tai žiūrėsim. Bet jau saulės ateinančias 3 dienas bus tikrai mažiau.